Okay, we expected tough game. We knew that Shavli is without Finn until now, and for sure they are not team who deserved that. First half was okay, but in first half we had also problem with their offensive rebound. And until the end, we didn't control their offensive rebound. That was the key of the game. We had 14 defensive rebounds, they got 18 offensive. It's unacceptable for the team who wanna play serious basketball. But at the end, only win counts. Important win for us, and we start to prepare for our game in Athens in Champions League. It was your third game as the Cavaliers head coach, and of course about team. Well, we will see. You know, it's short period to say something. Something, you know, real correct. Team is experience. I'm watching, you know, good sides of team, but now I saw some bad sides also. We will try to make correction. We have to practice, and that's it. Like every basketball coach. He came 3 days ago, and I didn't want to force him too much. It's okay. It's a long season. It's November 10. Mano darbas dabar buvo toks, kad aš turėjau nueiti į rūbinę ir vyrus nuraminti. Ir jokio pykčio, jokios agresijos aš jiem negaliu rodyti. Aš pasakiau, kad aš esu dėkingas, kad jie sugrįžo į rungtynes, kad jie kovėsi. Buvom prižaidę, sakysim, arba dažaidę, čia nelietuviškas žodis. Iki beveik lygaus rezultato. Reikėjo šiek tiek proto ar šiek tiek sėkmės ir viskas galėjo pakrypti taip. Tai ką aš turiu ant jo pykti, kad jie suklydo pabaigoje dar kažkas. Aš nemačiau ne vieno tinginiaujančio. Atrodė gal iš šono, kad ten ką iš čia daro, kur iš čia nubėgo dar kažkas. Aš jiem taip ir pasakiau, kad jums žinių pritruko, o ne noro, ne kovingumo, ne darbo. Tai aš džiaugiuosi, kad tokius vyrus turiu, kad jiem reikia labai daug dirbti, bet tokia mano paskirtis. Aš turiu, kaip sakant, surasti kuo geresnį receptą, kad jie kuo greičiau tą išmoktų ir labai džiaugsiu, ką aš galiu pasakyti apie Udrą. Buvom ten pakritikuojami dar kažkas, tai tikrai vat, matot, kad kreipiam dėmesį, kad kamuolius pralaimėjom ten Dzūkijai, taip ryškiai. O šitą dabar, kiek ten tų kamuolių, nežinau, pasiėmėm mes, nu, vien žodžiu, laimėjom tikrai kamuolius. Jo, po jų krepšių paėmė viskas, kovėsi, negaliu pasakyti. Tai yra džiuginančių dalykų, nėra vieno pergalių. Bet pažiūrėsim, kiek čia Dievas duos sveikatos ir kantrybės. Viskas bus gerai. Aš irgi taip atkreipiau dėmesį. Jum suteikiu laisvės, jūs nemokote pasinaudoti. Pažiūrėkit, pas mus yra 14 asistų komandinių. Tai, sakau, pernai ten vienas žmogus panašiai duodavo. Mes dabar nei tų asistų turim ir klaidų turim daugybę kažkokių. Pas mus nėra agresijos, elementarų žaidimo. Taip ir pasakiau, tokios žaidimo filosofijos. Kad yra situacijos nenumatytos, dar kažkas ir mes galvojam, kad reikia žaisti derinį. Ne, čia reikia kurt, bet kurt aš jau esu pasakęs, kad reikia turėti kažkokių tai žinių, kur negalima, kaip pagalvoji, nu, kurie žmonės, Pablas Picasso, genialus dailininkas, pieždavo kažką, ne visi suprasdavo, ką nupiešė, bet paskui pasirodė, kad čia genialus darbai, krepšinį gal netaip nebūna, tai reikia kažkokią mintį turėti, ką tu nori ten parodyti. Aš šansą daviau, norėjau duotis per treniruotės, taip dirbo ir sakiau paprastai iš tų jam suprantamų situacijų, kad žaistų, bet išėjo visai netoks entuziazmas ten. Ir jeigu apgauna per porą judesių apgauna, aš negaliu mokyti, kad šitaip negalima daryti, yra baudos dar kažkas, negalima išėjus naujam žmogui leisti pabėgti, leisti atsitrenkti į užtvarą. Reiškia, ne tas lygis. Nebus. Viskas mes turėjom
tą galimybę tokią, pabandymą, laikotarpis baigėsi už kelių dienų. Tai... Visą laiką darysim, kad būtų geriau, kol sulipdysim komandą suprantančią, ko trūks tariškos. Čia ne, skaičius man nieko nereiškia, tai tie pralaimėjimai bus gal 10 pergalių išėlės, kas čia gali pasakyti, čia toks, čia sportas. Tai, žinau, kad panaši situacija buvo pernai, nieko čia nuostabaus nebuvo, buvo 9-2, ten anksčiau tokie tvarkaraštis kitoks buvo, šiek tiek mums dabar nu, nevykęs, mes vėl žaidžiam, važiuojam vėl į Žalgirį, iš kur čia tų pergalių paimsim, važiuojam ir taip toliau. Apsivertė pradžia, kur galėjom, sakau, laimėti kažką, tai dar visai dar Armino nebuvo. Tai viskas čia susiklosto ir man nesinori nei čia aiškintis, nei nieko. Aš suprantu, kad tokia yra situacija ir tie vyrai viską supranta. Aš juos tik tai noriu duoti jiem pasitikėjimo ir jie to kovingumo, darbštumo turi.